atsvarą. Na, rungtynės ant atsarginių žaidėjų solelio šiandieną pradėjo Ryanas Olanderis, šiaip rezultatyviausias ir daugiausiai kamuolių atkovojantis. Metjusas po krepšiu grumsis su Neliubovu. Perdavimas po krepšiu Kulviečiui, pirmasis jo metimas skrieja po šalį Neliubovu. Derikas Leonardas sugriebė kamuolį. Griškienas po krepšiu. Ten Neliubovo puskablis, nesėkmingai vyrauja čia Utenos sporto rūmose. Staigus metimai iš vidutinio nuotolio, abi komandos ilgai kamuolio nelaiko. Štai ir dabar visai nebloga. Ten negaudavo jis pasireikšti, neįgavo trenerio Rimanto Grigo pasitikėjimo, tačiau čia atvykęs į Panevežį pradėjo demonstruoti visiškai kitokį. Taškus renka Heizelis ir Šerdas, čia po krepšių virbalas, jo metimas netikslus, bando Neliubovas taisyti metimą nesėkmingai. Ir to Griškienas ir vėliau nevykęs. Kulviečio sprendimas, kamuolys prarastas, Leonardas iš toli netaikliai. Šerdas. Greitai juda kamuolys, be jokio sumušimo. Ir dabar turėtų žaisti vienas prieš vieną. Metjusas tą jis ir daro, gražiai prasisuka, tačiau ne... Na, kol kas taktikos tikrai mažai, derinių nedaug, individualių meistriškumo. Abiejų komandų žaidėjai bando laužyti varžovą. Stengia bandydamas pakabinti į ore Kulviečiui. Heizelis, dar vienas metimas iš toli, netikslus. Jis Virginijus Rivydis gali disponuoti visais 12 savo žaidėjų. Petrukonis po krepšiu. Atgal Heizeliui, prieš jį buvo dvigubinama gynyba. Nenori, kad amerikietis įsismagintų dar rungtynių pradžioje. Daugiau laisvės. Atgal Stanioniui ir pastarasis dabar turėtų žaisti 2 prieš 2 su Karoliu Petrukoniu. Ta ir daro puikus perdavimas ir čia pražanga. Dėjo starto penkite. Šerdas. Iš 3 taškų zonos meta ir įgyja 14 taškų pranašumo, 26 Leonardas. Ryan Olanderis štai dabar pasirodė aikštė ir šis amerikietis ir iš karto. Olanderį užtvara Leonardui, na, nepavyksta padaryti amerikietiško 2 prieš 2, dabar bandė su Neliubovu žaisti 2 prieš 2 Leonardas, visi keliai užkirsti. Tikrai pavyzdinga Juventus gynyba ir štai tuo metu iš sudėtingos padėties atakuoja Kazonas netiksliai, bet atkovojęs kamuolį Olanderis nepataiko šiaip. Antrojo ketvirčio Juventus ataka. Matuliui Petrukonio užtvara. Neblogas 2 prieš 2, tiesa nepavyksta pagauti šio perdavimo Petrukonio. Apsigina Lietkabelis ir Gintvainis. Po krepšio Olanderiui. Olanderis yra aukštesnis už Nikitą Barinovą, taigi galėtų mėginti žaisti nugarą. Stanionis drąsiai pro Griškieną atgal Viskontui. Viskontas iš neblogos padėties ir padėjo 3 taškų Lietuvą pirmajame kelinėje. Dabar atrodo Aidas Viskontas nusiteikęs pratesti amerikiečių užvestą tradiciją. O Griškienas kol kas šaudo pro šalį. Pirmajame kelinėje visiškai tuščias ir minusinis buvo amerikietis Gintvainis. Čia neblogas perdavimas po krepšiu ir Ivanas Olanderiui. Ir Neliubovas turėtų žaisti vienas prieš vieną, tą jis ir daro. Krepšininkai puolime visoje atkovoja 6 kamuolius, tai tikrai neprastas rezultatas. Labiausiai akis be abejo krenta 3 taškių pataikymas. Net 8 iš 14 pataikė pirmoje pusėje Juventus, štai tuo tarpu svečiai. Dabar jau persistengė spausdami savo varžovus Juventus, visiškai laisvas liko Kazonas ir pataiko pagaliau iš toli ir jis. Tikrai neišeina šiandieną jo pagirti, nors pastaruoju metu neblogus rezultatus rodė Leonardo. Štai kad ir rungtynėse prieš Šiaulius jis pelnė 16 taškų, o čia Aukštikalnis negalėtų pasigirti labai gerai skaičiais. Jis yra pažeidęs taisyklės 3 kartus, čia blokas, tačiau pavyksta. Na, šiuo atveju jau 2 kartus pavyko spaudimoje Lietkabeliui veikti. To jam padaryti! Aikštelės ribas, Leonardas. Taip žaisdamas jau gali prarasti ir pasitikėjimą savimi, nuo čia labai gražiai. Stanionis, vos tik pasitaikius progai, Edgaras Stanionis bando išmušti kamuolį varžovų iš rankų. Labai kibi agresyvi gynyba. Neliubovas prieš Metjusą, dar 2 taškai. Prieš Neliubovą. Dabar gerai. Išsilaikė ant kojų Neliubovas, Heizelio metimas iš vidutinio nuotolio netikslus. Šį kartą jis yra įrodęs, kad mėgsta imtis iniciatyvos svarbiausiais momentais ketvirtajame kelinėje. Štai taip, Neliubovas gražiai suranda Olanderį. Barinovų nepavyko. Atsisėdo ant suolo Metjusas, jį pakeitė Petrukonis. Tačiau labai gražiai Heizelis randa Barinovą. Ir Barinovas dabar galbūt...
Dabar Kieran O'Shardas keičia Aidą Viskontą. Tikrai gali džiaugtis, jog turi galimybę rotuoti pakankamai lygiaverčiais. Ir iš viso jis šiandieną jau prametė 5 metimus. Sezono, galima sakyti, pradžioje, po to persikėlė į Utenos Juventus ekipą, kur ir baigė sezoną, dabar jau Panevėžio Lietkabelyje rungtyniauja ir tikrai jo žaidimas čia yra neblogas. Baudos aikštelėje dabar užspaustas Gelakis, atkovodamas po 5,8 kamulio. Ir po to dar 2 taškų skaičių viršė, kaip ir mano minė, tyras kirkšnies trauma, pasitempęs kirkšnį ir būtent be Gorano Vrbanso tenka rungtyniauti Lietkabeliui ir tai tikrai yra gaila rezerva, tačiau to labiau reikėtų Ventspils, kurią reikia sustabdyti tą paskutinėje dabar Lietkabelio ataką, o štai čia pražanga priešinkė stebėti šios rungtynės per Sporto TV ir visų, žinoma, visi Ventspilio ištikimiausi sirgaliai, kuri komanda, kuri įveikė 8-finalio serijoje tai yra Barsai ekipa, atsakomosios Ventspilio ir Lietkabelio rungtynės, kur žaidžia ekipa, kuri užėmė 3 vietą reguliariajame Baltijos krepšinio lygos sezone. Ir ši ekipa 4 rungtynės pralaimėjo 8 ir užėmė 5 vietą B grupėje ir ta 5 vieta leido patekti į kitą etapą. Gyvus perdavimus 16 taškų Davis Lėjas Meiris ir 11 Ronaldas Zakis atkovojęs 5 kamuolius. O čia, kalbant, kas toks pataikymas, beje, Darius Kriškenas buvo pataikęs 2 iš 2 kol kas. Dabar 2 iš 3, 3 iš 6 būtent tiek yra sumetę Ventspils krepšininkai, atakuodami iš toli 22-30. Dar vienas aspektas, kuris krinta į akis, tai yra rezultatyvus perdavimai 9-4, kol kas pagal šią statistiką priekyje Ventspils. Na ir ko gero tas dalykas, kuris tikrai daug ką parodo, tai yra naudingumo balai, kol kas rungtynės viskas spręsis Ventspilyje, taip yra todėl, kad tiesiog Ventspilio komanda užėmė aukštesnę poziciją nei Lietkabelis, žiūrint į tą reguliarų atkarpą, būtent to Lietkabelis kol kas 5 taškais pirmavo didžiausių skirtumų, tai buvo 7-2, dar pati rungtynių pradžio, po to Ventspilio numeris Ronaldas Zakis, 12-asis Maris Gulbis, taip pat 6-asis Janis Tyma, 10-asis Andis Valteris ir į žaidėjo poziciją Lorenzas Williamsas, jo numeris yra 5. Šiame Baltijos krepšinio lygos sezone dabar tai yra 3 kartas, kol kas istorija yra Ventspilio pusėje, nes abi pergalės iškovoja būtent Latvijai, tačiau tai yra istorija ir tas laimės tas serijas iš 2 rungtynių keliaus į ketvirtfinalį ir po to jau ten aiškinsis santykius ketvirtfinaliuose irgi 2 rungtynės ir irgi 0, kurią buvo surengę Lietkabelio krepšininkai. 6 minutės ir 15 sekundžių lieka iki 3 kėlinuko pabaigos. Čia puikiai dabar